senais laikais naudodavo iš klubo, iš šonkaulio, skamba drastiškai. Ketvirta grupė kaulo pakaitalų yra donorinis kaulas, autodonorinis kaulas. Reiškia, mes turėdami defektą kažkur žandikaulyje ir norėdami užpildyti savų kaulų, turime daryti dar vieną donorinę vietą, iš kurios paimam kaulą, kad įdėti į trūkstamą. Dažniausiai ta vieta yra apatinio žandikaulio šaka, kartais smakras. Senais laikais naudodavo iš klubo, iš šonkaulio, skamba drastiškai. Gerose rankose tie metodai veikia, bet nei pacientai nori, nei gydytojai turi didelės patirties tą daryti. Todėl vis dažniau mes naudojame kaulo pakaitalus iš buteliuko, kurie gal ir nėra auksinis standartas, bet ženkliai sumažina žaizdą, ženkliai sumažina žalą ir ženkliai palengvina pooperacinį laikotarpį lyginant su antra donorinė vieta. Geros dienos ir linkiu, kad neprireiktų kaulo augmentacijos, bet jeigu prireiks, bent jau būsite informuoti, kokios galimos opcijos.